Labadiena tariu visiems, kurie leidžiate popietę kartu su LRT televizija. Labadiena Lietuva pradeda darbus čia eteryje ir kelios temos, kurias noriu jums pristatyti, kuriomis tikrai kalbėsime laidoje. Prezidentui šįryt pateiktos kandidatūros į švietimo bei socialinės apsaugos ir darbo ministrus. Ką Lietuva deleguos į eurokomisarus, nežinios tik daugėja. Postų dėlionės aptarsime su politologe Rima Urbonaitė. Žinoma, aptarsime ir kitas temas, svarbias Lietuvos vidaus politikoje. Vengrija nuo Liepos 1-osios perima pirmininkavimą ES tarybai. Kokių staigmenų gali tikėtis bendrija iš Viktoro Orbano, kuris šiandien su oficialiu vizitu vieši Berlyne? Prekybos karai tarp ES ir Kinijos tęsiasi apie bendrijos norus įvesti mokesčius kiniškiems elektromobiliams. Pasikalbėsime čia laidoje su kolega Mindaugu Aušra. Taip pat bus dar viena tema visiems plaukimo gerbėjams. Europos plaukimo čempionatas įpusėjo, kokių Lietuvos sportininkų plaukimų nevalia praleisti. Taip pat ir buvusius jau aptarsime plaukimus kartu čia su studijoje apsilankysiančius žurnalistu Ramūnu Grumbinu. Žinoma, kaip įprasta, tai ne tik šios temos bus aptartos ir kitos, parodysime jums įvairiausių pasakojimų ir reportažų, o dabar kaip įprasta naujienos ir šiandien žinias praneša Monika Mazaliauskaitė. Labadiena, kviečiu žiūrėti žinias. Pradėsime pokalbius laboje dienoje ir pirmasis suksis apie vidaus politikos aktualijas. Šįryt premjerė pateikė ministrų kandidatūras ir apie tai ir, žinoma, ir apie kitas temas pasikalbėsime su politologe Rima Urbonaite. Labadiena. Labadiena. Tai pirmiausia apie tas kandidatūras. Jos buvo ilgai lauktos ir bene nebuvo tokios jau netikėtos, nes šios pavardės jau buvo minėtos anksčiau. Taip, tiesa, dėl to, kad mes ir sakėme iš esmės, kad galbūt kažkokių netikėtumų neturėtų būti ir kad mes greičiausiai pamatysime pavardę žmonių, kurie užima arba viceministrų pareigas šiuo metu, arba yra konservatorių frakcijoje Seime. Tai mes dabar šitą situaciją ir matome, iš esmės mes turime vieną viceministrą skiriamą jau vietoj buvusios ministras Monikos Navickienės į socialinės apsaugos ir darbo ministrus. Na, aišku, dar neturime prezidento verdikto galutinio, bet vis tiek teikimas premjerės jau yra. Ir turime Radvilę Morkūnaitę Mikulėninę, kuri yra ir Seimo pirmininko pavaduotoja, ir frakcijos seniūnė, ir dabar jai patikimos dar vienos pareigos. Pažiūrėsime, kol kas iš prezidentūros neturime neigiamų signalų, bet iš kitos pusės, aišku, mes ir suprantam, kad laiko yra likę nedaug, revoliucijų greičiausiai tikrai nebus ir pati Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė sako, kad tikrai nesiruošia to daryti ir kažką labai esmingai keisti visame plane darbų, kurį turi ministerija. Tai aš manyčiau, kad čia toks variantas gal gana saugus. Nors iš kitos pusės, ar tikrai nebuvo daugiau žmonių, va čia yra klausimas. Nes kaip aš sakiau, Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė ir šiuo metu turėjo labai nemažai pareigų ir dar buvo komiteto pirmininkė, ko dar irgi nepaminėjau. Tai dabar klausimas, ko jį iš tų pareigų atsisakys, nes reikės atsisakyti ir ten dar toliau reikės Seime tada keitimus padaryti. Pažiūrėsime, bet šiaip, matyčiau iš tokio bado tam tikro padarytas pas geriausias sprendimas, žiūrėsime, ar prezidentūra jį patvirtins, bet iš kitos pusės prisiminkime, kad ir prezidentas sakė, jog tai nereiškia, kad pokyčiai vyriausybė sudėtyje, su šių ministrų paskirimu dabar ir baigsis, nes jis vis dar mums anonsuoja, kad po įgaliojimų grąžinimo, kas įvyks Liepos mėnesį, jam jau praėjus inauguracijos procesą, kai vyriausybė grąžina įgaliojimus, tų pokyčių gali būti ir daugiau. Tai nuo šito prezidentas nesitraukė, žiūrėsime. O kol kas, situacija išsisprendė taip.
Minėjote signalų neigiamų dėl ministrų, kaip ir nėra iš prezidentūros, bet tų signalų... dar prieš tai galbūt pakalbėkime apie nesibaigiančią istoriją dėl Monikos Navickienės. Taip. Apie signalus prezidentūroje dar pasikalbėsime. Monikos Navickienės likimą dabar nori spręsti ir opozicija. Ten triukšmo tikrai nemažai. Ar tai yra vis dėl to triukšmas dėl triukšmo, ar jūsų akimis tam yra tikrai labai nemažai pagrindo? Na, aš manau, kad situacija tikrai komplikuojasi, bet aš turbūt ir dar praėjusią savaitę ir iš karto kilus skandalui sakiau, kad yra labai daug nesakytų klausimų ir kad kai mes tuos visus atsakymus turėsime ir matysime pilną vaizdą, tada bus galima daryti jau ir tokias, vadinkime taip, finalinės išvadas. Dabar kas yra nutikę, kad šita istorija pildosi? Galo dar nematyti, bet šitą istoriją vis pildosi, mes faktiškai kiekvieną dieną žiniasklaidoje turime dar vis po straipsnį ar kelis, kurie mums pateikia išsamesnį vaizdą. Yra klausimų dėl Monikos Navickienės vyro įmonės, kurią ir turėjo pirkti Jeva Trinkūnaitė, kuriai tas pirkimas buvo uždraustas dėl, vadinkime taip, nepatikimumo. Ir gal galia jau keliam klausimus apie tai, kaip ta įmonė veikia. Keliam klausimus toliau apie tai, kokie ir ryšiai ir kada tie ryšiai atsirado, kaip jie vystėsi, nesivystė, ar ne, tarp Monikos Navickienės ir tų minimų asmenų. Ir vienas iš jų, ar ne, mes žinome, būtent, pavadinkime taip, yra jau turintis ir teistumus. Tai man atrodo, kad šita istorija yra labai sudėtinga ir kitas dalykas, mes jau suprantame, kad opozicija irgi imasi iniciatyvos ir visai yra logiška ir ta iniciatyva yra ne tik galbūt jau tam tikri netyrimai, čia kai kas kalba ir apie kreipimąsi į finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybas ir į pačias įvairiausias tarnybas. Tai aš manau, kad šitą istoriją opozicija volios ilgai, gal galia mes matome ir prezidentas nevengia pamoralizuoti. Tiesa, čia reikia pripažinti, kad Monika Navickienė, kalbėdama apie dvigubus standartus, vis dėlto yra teisi. Dėl labai daug ko yra neteisi, neatskleisdama labai daug informacijos yra neteisi. Apskritai su savo visų požiūriu turbūt reikia pasakyti yra neteisi. Ir mes čia jau tą gvildenam ilgai, bet kai prezidentas sako, kad Monika Navickienė jau turėtų faktiškai imti pauzę, bet jis nemato reikalo paimti pauzę, pavyzdžiui, Mindaugui Sinkevičiui, kuris be visa ko jau turi ir pirmos instancijos teismo tam tikrą verdiktą, taip jis nėra įsiteisęs dėl to, kad yra paduota apeliacija, bet prezidentas dar su tokiu optimizmu kalba, kad gal apeliacinis teismas ir netgi sušvelnins poziciją. Na, keista, kodėl prezidentas nekalba, kad gali ir sugriežtinti. Tai aš sakyčiau, čia visi dabar matome šitoj situacijoj nori kažkokios naudos, bet kalbant apie Moniką Navickienę, opozicijai pagrindo yra. Va čia yra tas atvejis, kai tu negali sakyti, kad tai yra tik tai politinės kovos, pagrindo suteikta ir suteikta labai ir labai nemažai. Ir ypač jį tą pagrindą suteikia tai, kad mes vis dar neturime atsakymų, yra labai nemaža dalį klausimų ir tie atsakymai pildosi vos ir labai palaipsniui ir dažniausiai tik tai žurnalistų užsispyrimo dėka. Grįžkime prie, atsiprašau, prezidentūros reikalų ir komisaros skyrimas kelia įtampos, atrodo tų signalų, kad šansų vis dar yra minimam Gabrieliui Landsbergiui, kaip ir nelabai yra, nes kandidatūra tarsi atmesta prezidento, ar čia klaidingi signalai, galbūt dar šansų yra? Taip, atrodo, kad pats Gabrielius Landsbergis lyg ir nori, bet viešai nepasako, kad nori, nors iš kitos pusės kas trukdo tai padaryti. Tuo labiau, kad Gabrielius Landsbergis net nepasako savo koalicijos partneriams, kurių balsas taip pat bus labai svarbus. Tai man atrodo, kad mes čia turime irgi visiškai keistą ir ydingą situaciją. Ir iš visų pusių, ta komunikacija tokia yra labai neaiški. Ir patys politikai visą tai įklampina. Tai aš sakyčiau, kad mes turėsime dabar čia tokią situaciją, kad prezidentas, ir turime jau tokią situaciją, prezidentas jau iš esmės siunčia signalą Gabrieliui Landsbergui, kad aš tavęs nematau eurokomisaru, konservatoriai žinoma kelia vėją ir bando sakyti, o tai kas jeigu ne Gabrielius Landsbergis, bet problema tame, kad vėją kelia ir koalicijos partneriai, kurie sako, palaukite, tai kalbėkite su mumis. Ir dar įdomiau yra, kad prezidentas jau sako, kad vadinamieji užsienio politikos postai yra jau kaip ir užimti. Tai palaukite, ar tikrai visi jie užimti, tai tada į kokį postą mes pretenduojame. Ir apie visą šitą atrodo diskusijos normalios nėra. Tai man atrodo, kad mes čia ir turime vėl situaciją, kai tikrai galima drąsiai kelti klausimą, kur visoje šitoje politinėje pelkėje, kai visi turi savo kažkokius asmeninius interesus, yra valstybės interesas.
Man atrodo, kad mes vėl turime situaciją, kai dėl asmeninės tam tikros politikų nesantaikos, asmeninių dramų, valstybės interesas yra pastumamas kažkiek į šoną ir tikrai dėl to labai lieka apgailestauti. Nežinau, ką apie tai savo metinėme pranešime galbūt kalbės antradienį ir prezidentas, bet galbūt kalbės ir apie Moniką Navickienę, o galbūt ir apie kitus dalykus, nes, na, užsienio politikos klausimas turėtų būti svarstomas, bet aš drįsiu abejoti, ar tikrai prezidentas pasvarstys, o kokie tie mūsų tikslai turėtų būti ir kalbant apie Europos Sąjungos liniją. Kol kas atrodo, kad tikslas yra turėti visada patogius žmonės, bet būtent kas yra svarbu valstybei ir aktualu valstybei, na, tie klausimai net iš pačių politikų lūpų, na, nėra gvildenami. Ir, gerbama Rima, dar labai trumpai apie VRK sprendimą dėl prezidento vizitų regionus. Buvo pasakyta, kad tai teisėta, bet neteisinga. Tas teisingumo ir neteisingumo, teisėtumo ir neteisingumo principas. Kažkoks pasimetimas. Tai. Man labai liūdna, kad mes iš tikrųjų turime situaciją, kad VRK konstatuoja, kad trūksta teisingumo jausmo, bet viskas teisėta, todėl mes tik tai galime pasakyti, kad, na, pritrūko įrodymų. Ir man atrodo, kad yra pats metas apsvarstyti įvairius teisinius reguliavimus, kurie susiję su taip pat surinkimų kampanija, nes patiems politikams savikritikos ir savireguliacijos nepakanka. Prezidentas iki šiol aiškino, kad čia nieko tokio, nors visi faktai rodo, kad visas vizitų dažnis, na, tiek suintensyvėjo, net vizitų programa yra kitokia. Na, VRK sako, kad susitikimų metu nebuvo pristatinėta prezidento programa kampanijoje, naujos kampanijos. Tai, kad tos programos iš vis nebuvo, ten nelogiška, kad nėra ką pristatinėti, nes prezidentas ėjo į šitus rinkimus be programos. Tai man atrodo, kad mes tiesiog turime suprasti, kad mums svarbu turėti tokį teisinį reguliavimą, kuris kurtų ir teisingumo jausmą. Ir jeigu matome, kad to nėra, vadinasi, mes turime inicijuoti pakeitimus. Ir aš labai tikrai lauksiu šitų pakeitimų, nes manau, kad mes tikrai jiems pribrendom. Ačiū Jums šiandien, ačiū Jūs už Jūsų išvalgas, o dabar tęskime į Kauno klinikas. Kelkimės, kur atidaryti branduolinės medicinos tyrimų ir žmogaus biologinių išteklių centrai. Teigiama, kad naujausia įranga aprūpinti centrai itin svarbus medikams, mokslininkams ir žinoma pacientams. Plačiau apie naujus centrus kolegė Kaune Jūratė Anilionytė. Labai diena, išskirtinė diena šiandien Kauno klinikose, net dviejų centrų atidarimas. Esame viename iš jų, branduolinės medicinos tyrimų centre ir su jo vadovu pakalbėsime plačiau apie šį centrą ir jo veiklą. Sakėt, viena galimybė šiandien čia apsilankyti, daugiau čia nebus galima eiti, profesoriu, taip? Tikrai taip, turime išskirtinę progą, šiandien dieną yra atidarimas, dėl tos priežasties turime galimybę pasidaryti ekskursiją šitame centre, kuris gamins vaistus mūsų pacientams, planuojant pozitrono emisijos tomografijos tyrimus. Kokie tai yra vaistai, papasakokit. Patys vaistai iš savęs jie yra radioaktyvūs. Bet tie radioaktyvus vaistai, jie turi labai savo specifinį veikimą. Ir tas specifinis veikimas įgalina mus labai tiksliai diagnozuoti įvairius susirgimus. Čia, kaip šiandien dienai žmogus neįsivaizduoja savo kelionės automobiliu be navigacijos, ar ne, Google Maps, sakykime. Tai tas pats ir medicinoje. Tada, kada mes vedame pacientą gydymo keliu, gydytojai reikia žinoti, kurgi mes einam, kur mes esame. Tai būtent kokybiška ir labai aukštos klasės diagnostika, jinai mums įgalina nuvesti gydytoją ir žinoma pacientą to gydymo keliu. Kokiem pacientam, kokiom ligom sergantiems? Didžioji dalis tai bus onkologiniai pacientai. Aišku, greta onkologijos mes turime kitus du pakankamai didelius barus, tai yra kardiologija ir neurologija, bet tai tikrai neapsiribojama yra šiom susirgimų grupėm. Tai šis centras ir didžiulė pagalba ir pacientams taip pat. Taip. Vienareikšmiškai. Tai yra didžiulė nauda pacientam dėl to, kad su šiuo centru mes įžengėme į tą pasaulinį žaidimą, kada Lietuvoje galime pagaminti vaistus tų, kurių reikia šiandienai mūsų pacientams, kurių reikia kokybiškam pacientų ištyrimui. Iki šiol tie vaistai būdavo įvežami. Dalis. Vienas iš vaistų buvo įvežamas. Supraskit, kad tų vaistų yra tikrai, tikrai ženkliai didesnis kiekis ir dėja, bet dėl vaistų savybių kitų vaistų mes įvežti Lietuvą negalėjom. Bet dabar jau galėsime juos pasigaminti čia vietoje. Kiek, na, kokie kiekiai tų vaistų bus gaminama centre? Labai sunku atsakyti. Pirmiausia, tai yra kylantis poreikis tiek iš klinicistų, nes klinicistai turi priprasti prie to, kad ta galimybė atsiranda, ar ne?
kitas dalykas, pramonė nestoja vietoje, vyksta naujų vaistų kūrimas. Ir va tas naujų vaistų kūrimas, jisai ir mums neduoda galutinio atsakymo, nes mes nežinome, kiek naujų vaistų bus sukurta, per kokį laiką, koks jų bus panaudojimas. Tik tai tiek, kad tai, kas bus kuriama, bus lygiai grečiai čia diegiama ir tos prieigos galimybės jos atsiras ir mūsų Lietuvos pacientams. Įranga, kuri čia yra, turbūt pati naujausia, kokia yra pasaulyje. Įranga iš tiesų yra sukomplektuota, nauja, specializuota, būtent pritaikyta tokio tipo vaistų gamykloms. Na, džiaugiamės tai, ką turime. Galima sakyti, visa gamykla vaistų. Taip, taip ir yra, žinokit, taip ir yra. Labai specializuota gamykla, gaminant radioaktyvius vaistus. Kiek jūsų kolegų čia dirbs? Nemažas būrys, nes be tų žmonių, kurie užsims tiesioginę vaistų gamybą, darbuosis ir mokslininkai, darbuosis ir diagnostikos specialistai, kurie toliau šitus vaistus naudos diagnozuojant ligas. Esame dar viename naujame centre, tai yra žmogaus biologinių išteklių centre ir turbūt galima jį sutrumpintai vadinti biobanko. Ar tiesa, klausiu vadovės, ponė Lina, sakykit, kuo įdomu šis centras, kuo jisai bus naudingas ir jums medikams ir pacientams? Šiaip iš tiesų šis centras yra unikalus, kadangi mes čia kaupsime biologinius mėginius ir tie biologiniai mėginiai bus skirti biomediciniams tyrimams, naujiems diagnostikos ir gydymo metodams bei biologinių žymenų paieškai. Šis biobankas yra puikus pavyzdys bendradarbiavimo paciento mokslininkų ir gydytojų, kadangi reikės mūsų viso glaudaus bendradarbiavimo, kad mes galėtume kaupti biologinius mėginius, rinkti klinikinį informaciją, pacientų duomenis apie jų sveikatos būklę, gyvenimo būdą, gydymą ir kitus. Veiksnius. Ir toliau mes tos duomenys analizuosime ir žiūrėsime, kaip elgiasi jo liga, kaip mes galime jiems padėti. Tai yra toks centras grinai paremtas mokslui ir kad tai būtų nauda mūsų ateities kartoms, kad mes žinotume, kaip gydyti pacientus, kaip ta liga elgsis ir kad mokslas žengtų į priekį, tokia galimybė. O kas konkrečiai bus laikoma, na, kaip kas kraujas, kas tai gali būti? Tai labai bus įvairu ir priklausys nuo mokslininkų iniciatyvų, nuo gydytojo noro ir, aišku, nuo paciento sutikimo. Tai gali būti laikomas ir kraujas, serumas, įvairūs audinių fragmentai, naviko fragmentai. Naviko fragmentai, tai turbūt nereiškia tik tai, kad tai yra kalbama apie onkologinės ligas. Jeigu kalbam apie naviko fragmentus, tai šitos jau ir asociacijos yra su navikais, taip. Būtent su navikais ir, tarkim, aplinkiniais audiniais, bet galimybės yra įrinkti įvairius biologinius mėginius. Apie įrangą, kuri čia yra, irgi turbūt naujausia, ką galima rasti. Taip. Iš tiesų įranga yra atnaujinta, yra sudarytos galimybės darbui, yra įranga ir audinių paruošimui, įliejimui ir šaldymui. Visa įranga yra atnaujinta ir, sakykime, naujausia, tai šią dieną mes atitinkam visus diagnostinius kriterijus, visus standartus ir turime šaldymo galimybės, šaldiklius. Tai realiai sudarytos sąlygos visą infrastruktūrą mokslų plėtoti ir visiems pažangiems tyrimams vystyti. Tai iki šiol irgi buvo kažkoks biobankas, vis tiek klinikos turėjo, ar ne? Iki šiol tokio kaip biobanko nebuvo, buvo tik tai audinių arba mėginių kaupimo laboratorijos paremtos tam tikrais projektais, bet tokio kaip audinių biobanko tai yra pirmasis čia kūno klinikose ir kaip ir šiandien mes jį atidarom. Iki šiol biobanko mes savo klinikose kaip ir neturėjom. Ar tai yra ketvirtasis biobankas Lietuvoje? Tai galbūt galima pavadinti ketvirtoji saugykla, kadangi yra nacionalinis biobankas, mes esam 4 projekto partneriai ir čia Kaune yra ketvirtoji saugykla ir joje bus tas pliusas, kad čia bus viena saugykla, tai yra Kauno klinikų ir Lietuvos sveikatos mokslo universiteto bendra ir joje bus telkiami mokslininkai ir sveikatos priežiūros specialistai, tai sakyčiau, čia yra toks labai, labai, labai didelis privalumas. Ar pacientai sutinka, kad jų duomenys būtų saugomi biobanke? Iš tikrųjų, pacientai dalis sutinka, dalį galbūt dar trūks informacijos, tai čia bus reikalinga sklaida, pacientų informavimas ir, aišku, bendradarbiavimas. Įsitraukimas visų 3 grandžių. Ačiū Jums, sėkmės darbose, o aš dar priminsiu, kad abiems centrams sukurti prireikė daugiau kaip 26 milijonų eurų.
tęsime šio penktadienio laidą. Kinijos elektromobilių importo augimas pastaraisiais metais buvo toks didelis, kad gerokai išaugusią konkurenciją netruko pajusti Europos automobilių gamintojai. Kokių skubių sprendimų reikia, norint nugalėti šiose prekybos batalijose, LRT žurnalistas Mindaugas Aušra plačiau šią temą. Labas, Mindaugai. Labas, Agne. Tai pradėkim, kodėl Europos Sąjunga padidins mokesčius kiniškiams elektromobiliams. Buvo daug kalbėta apie reguliavimo svertus reikalingus Europos Sąjungai. Atrodo, jie jau yra. Galim sakyti taip, na, tas ar mokesčių didinimas kinams, tai yra tas reguliavimas, apie kurį buvo iki tol kalbama, matyt ne, tai tam tikra prasme laikinoji priemonė, bet čia akivaizdžiai bus mąstoma, ką daryti, nes 8 mėnesius truko tyrimas Europos Sąjungos, būtent analizuojant Kinijos elektromobilių rinką čia Europoje ir nustatyta, kad iš tiesų Kinija gana anot Europos Sąjungos institucijų nesažiningai remia savo pramonę, yra įvairios mokesčių lengvatos taikomos ir teikiamos labai pigios paskolos, kurias labai lengva gražinti. Ir na, kadangi baiminamasi, kad tas importas labai ženkliai mažina elektromobilių kainą Europos Sąjungoje, ja, būtent dėl šitų lengvatų, tai na, labai sunku Europos gamintojams yra konkuruoti su kinų gamintojams ir dabar jau yra skelbiama, kad nuo Liepos mėnesio bus įvesti tarifai, na, tai yra mokesčiai bus dinami tiems įvežamiems iš Kinijos elektromobiliams iki 50%, iš tiesų tai yra ženklus kelimas ir labai didelė suma, kaip palyginimui kitiems importuojamams automobiliams Europos Sąjungoje yra taikomas 10% tarifas, tai iš tiesų na, yra ženklus skirtumas. Tai ten nuo 25 iki ten 40 kažkiek procentų. Taip, ten bus žvelgiamai skirtingus atvejus ir skaičiuojama, kad pavyzdžiui, jeigu dabar Europos Sąjungoje na, iki šiol kiniškas elektromobilis kainuodavo apie 30 tūkstančių, tai jis turėtų pabrangti apie 11 tūkstančių eurų. Tai brangimas yra ženklus ir kodėl apskritai to reikia imtis, tu labai gerai pasakai, kad labai ženkliai didėjo kiniškų elektromobilių importas Europos Sąjungą 50% dviejus metus ar trijus metus jis didėjo ir dabar kas ketvirtas Europoje nuperkamas automobilis yra kiniškas. Esmė tame, kad Europa matyt tikėjosi, na, ne tik, kad matyt, bet jį taip sako ir ilgą laikę sakė apie dešimtmetį, kad taip, kinai turi pigumą, bet mes nugalėsime inovacijomis, produkto kokybę ir taip toliau. Ir jie gana ilgą laiką stebėjo, kad iš tiesų taip nėra ir kinai sugebėjo aplenkti europiečius ir technologijomis ir inovacijomis ir netgi 70% Vokietijos prekybos rūmų sako, na, apklaustųjų sako, kad vis dėlto Vokietijos automobilių pramonė mano, kad vis dėlto Kinija jų yra ženkliai pažengusi į priekį ir jiems yra tikrai sunku konkuruoti su šia valstybe. Ir todėl dabar Europa bando subalansuoti kažkaip tais tą situaciją, kad būtų konkuruojama bent jau ne pagal kainą, o dar per kažkokį tais kokybės aspektą, gal gražumo aspektą, na, viską, bet tik ne kainą. Taip ir per trumpą laiką iš tiesų sunku išsiaiškinti šios situacijos nugalėtoją. Akivaizdžiai mes matome, kad pirkėjas nebus nugalėtojas. Jis, na, jau tokiose situacijose mes jau suprantam, kad pirkėjas, paprastas žmogus, naudotojas, na, dažniausiai jam galbūt tokia tikrai matomai sunki našta ant pečių krenta ir greičiausiai pasijunta, bet netgi ir Europos gamintojai nėra labai, na, čia nešaudo pergalės kažkokių tai šūvių, nes iš tiesų jie ir patys daug gamina pačioje Kinijoje ir eksportuoja į Kiniją automobilius ir taip toliau ir baiminamasi, kad gali Kinija kažką jiems pradėti daryti. O kitas dalykas, tie tarifai tikrai paveiks automobilių pramonę Europoje ir ypač vidurio ir rytų Europoje, na, ekonomikos yra labai susijęs su automobilių pramonė europietiška, kuri yra susijusi su kiniška. Tai ir čia galima gal prasidės kažkoks judesys į neigiamą pusę. Na ir žinoma, pasiseks tom šalims, kurios palaiko draugiškus santykius su Kinija, tai yra Slovakija ir Vengrija, bet tokiom šalims, kaip pavyzdžiui, Lietuva, kur yra principinga dėl įvairių priežasčių Kinijos atžvilgių, tai šioje vietoje gali galbūt mažiau pasisekti. Ar prognozuojamas, koks bus kinų atsakas? Tai vienas atsakas jau įvyko, kad Kinija paskelbė šią savaitę, kad pradės antidempingo tyrimo kiaulienai importuojamai iš Europos Sąjungos. Čia yra labai svarbu yra tai, kad jie nusprendė vis dėlto kirsti per ūkininkams Europos Sąjungoms ir dažniausiai tie visi antidempingo tyrimai, jau kai Kinai pradeda, tai baigėsi tuo, kad vėlgi kels mokesčius. Ką yra svarbu paminėti, kad Kinija yra viena svarbiausių
rinkų, į kurią ES eksportuoja kiaulieną ir ES yra antra pagal dydį kiaulienos gamintoja ir eksportuotoja pasaulyje, na, kaip visa bendryje, pirmoje vietoje yra Kinija, todėl ir labai didelis kiekis iš tiesų plaukia kiaulienos iš ES į Kiniją apie 1,5 milijardo eurų per metus ir pusę tos sumos vien Ispanijos kiaulieną sudaro ir taip pat ženklią vietą užima Niderlandai, Vokietija ir Prancūzija. Na ir teko girdėti, kad ir Lietuvoje tą kiaulieną bando eksportuoti į Kiniją, tai per čia tikrai kirs. Sausį jau nusitaikė į europietišką konjaką, čia buvo konkrečiai Prancūzijai skirta, nes inicijavo tos visus tarifų ir tą elektromobilių patikrinimą. Na ir galvojama, kad gali ir automobilių pramonę paveikti, vėlgi taikant tokius įvairius mokesčius ir kinų gamintojai be pasakė kinų valdžiai, kad kelkit jiems mokesčius, nes kodėl čia mums dabar tos mokesčius taiko. Ir manoma, kad gali būti būtent į vokiškus automobilius nusitaikyta, dėl ko vokiškų automobilių gamintojai jiems nelabai patinka dėl to, ką dabar daro bendryje. Kažkaip jaučiu, kad čia pulsuojanti tema, prie kurios grįšime dar per kokią artimiausią pusmetį, tai tikrai. Taip, iš tiesų ir mes šiandien persniausiai girdėjom, kad automobilių kainos pradėjo po ilgo laiko mažėti, tai ar nebus taip, kad po kažkiek laiko mes vėl matysime antraštės, kad jos vėl pradėjo kilti. Ačiū Mindaugai šiandien, o mes dabar nusikelkime į parką šalia Druskininkų, tai yra skulptūrų ir poilsio parkas. Čia lankytojus pasitinka nauji tautodailininko Antano Česnulio darbai. Šį kartą buvusioje kūdroje meistras įkurdino 7 muzikantus, taip pat dalį orkestro. Nors daugiau nei 40-mečius meistras dirba su medžiu, šios skulptūros iš metalo. Daugiau papasakos kolegė Rūta Ribačiauskinė. Labadiena Lietuva. Čia prieš metus laiko šiame prūde dar tyvuliavo vanduo. O dabar čia įkurdintas orkestras. Kodėl žinomas medžio drožėjas Antanas Česnulis čia šiame savo skulptūrų parke, na, įkurdino tiesiog metalinių skulptūrų ir ne vieną. Ir kas jame orkestre groja, be abejo, žino Antanas Česnulis, žinomas drožėjas ir tautodailininkas. Taigi, gerbiamas Antanai, ir sakykit, kaip čia dabar sugalvota, kad vietoj prūdo reikia įkurdinti orkestrą ir dar iš metalo? Nu, va, todėl, kad tas prūdas man nepatiko, kadangi jisai norėjo ir galvojau, kad čia bus toks idealiai švarus vanduo besikeičiant, kadangi šaltinių jisai išteka, bet pasirodo tie dumbliai užpuolė, žiūrėjau, jokių vaistų nėra tam panaikinti, tai nutariau, kad reikia jį naikinti ir pirmiausia gana daug padirbti, kad iš pirmų kasiau daug dirbau, paskui, kol užverčiau žemę, užlyginau, vėl daug dirbau. Bet va čia, nu taip ir buvo toks užmanimas, kad kadangi čia visas reliefas kaip amfiteatras, ten yra scena, čia yra žiūrovai, tai va tam patalpint tokius klasikinius, sakykime, muzikantus šiuo atveju, kurie su vyrais instrumentais, taip kaip apeinant aplinkui, taip kaip sveikinasi, ne nuo tokius grojimo, bet kiekvienu su kiekvienu ateinančiu žiūrėjau, kaip ir paskutinį akordą pasisveikina arba prisistato, tai va čia yra tokis tikslas, lyg tai visos eksponuoti. Antanai, dirbat nuolat su medžiu, įkūrėt skulptūrų parką, kodėl atsirado metalas? Nu, aš dažnai juokaunu, sakau tam, kad drožti medis, tai turi mokėti metalą, nes kažkada tai senais laikais, tarybinės laikais, tai įrankių nebuvo. Turi pasidaryti, mokėti įrankį, reiškia, turi mokėti kaltą išformuoti, užgrūdinti, įsigalas. Tai metalas kaip ir nebuvo svetimas visą laiką, jis atėjo gana seniai. O čia šiuo atveju skulptūros, kadangi jos čia nedėra tokių stogelių. Šiaip medis reikalauja visą laiką stogelių. Ir šiaip nesinori tokių daryti vienadienių darbų, nes kažkaip jie man vieną padarai brangus, jau nenori kartu, tai noris, kad jie palaikyt kažkiek taip pat džiuginti ilgiau. O metalas šitam dalykui jau jisai tinka daugiau, nes kadangi jisai, nu, kaip yra ilgamžės, jau tikrai pralaikys mano gyvenimą ir dar daugiau. Tai kokio aukščio dabar tie muzikantai, iš kokio metalo yra gaminti, matau ir paauksuoti, ir pabronzuoti, ir jeigu neklystu, trimitas netgi tikras yra įdėtas. Ir trimitas. Tai kokie muzikantai čia susodinti, sustatyti? A, taip, taip, nu jo, čia pirmiausia, pradėjau nuo dirigento, kadangi visą laiką orkestrui, tai toks centrinė figūra, kuri gali ir aukštesnė, bet tokį kaip centrą padariau. O tada prie centrą pradėjau galvot, kaip tos išdėliot muzikantus. Nu tai va, po to atsirado tas būgnikas su tokio skrybelė. Nu čia yra jisai kaip ir juodo metalo viską daryta, bet kadangi jisai gana storas tas metalas, nu man įdomu tas metalas, kadangi metalo dar tuoj skiriasi nuo medžio, kadangi gali tas rankas komponuoti visaip.
išdėlioti iš medžio, paprastai reikia įlysti tą medį ir ne ir rankas, jeigu jau montuoti, reikia pridėti papildomas, o šiaip medį reikia įtilti arba iš storo vis laik padarysi kažką iš plono nelabai. O metalas leidžia tokias galimybės, kurias gali žaisti, kaip sako, su tuo dalyku. Žinoma, metalas nėra lengvas, sunkiau, negu medis pasiduoda ypatingai su veido, kokia da prieini, tai ten tą palankstimą, nes ten neplonas tas metalas, tai reikia kai kada gan ilgai pažaisti. Tai dabar matom būgnininką, matom su arfa grojančią muzikantę, matom trimitininką, matom orkestro dirigentą. Kas dar? Nu tai va čia ten pirmiausia būgnininką atsirado, o paskui, kaip aš juo kaunu, sakau, reikia nepažeistos lygios teisės, turi būti tiek moterų muzikančių, tiek vyrų muzikančių. Tai po to atsirado smuikininkė, paskui tas trimitininkas, paskui atsirado ta moteris su arfa, kadangi čia daugiau moteriškas instrumentas. Tada vienam vyrukui įdėjau tromboną, kas tokį net tikrą tromboną, kadangi kurie instrumentai metaliniai, gali net jam įdėti tikrą, bet daleisim arfa, kadangi su mediniu ar kanklis, tai turi daryti ir instrumentą. Tai ir smuikas teko, kai kurios instrumentus teko pačiam komponuoti, o kai kuriuos yra jau iš tikrų instrumentų atsirado. Kiek laiko prireikė sukurti šias skulptūras? Nu tai jeigu taip man, tai vat, taip viskas man vyko per šitą žiemos sezoną. Žiema labai buvo tiesa gera, kad leido man pirmiausia tą su tuo prūdu, tą visą, čia reikėjo ir drenažas padaryti, ir užkasti, ir sutvarkyti, ir tada jau prieiti prie skulptūrų. Tai tą pirmą dirigentą, kaip sakau, padariau savo gimtadienį, iš paprastai vasario 4. Ir nuo to tada prasidėjo visi kiti gimt. Tai vat nuo vasario, sakykime, iki šio laiko, iki birželio, iki antaninių, tarp kitko, prieš antanines baigiau paskutinę tą kanklininkę. Tai vat, tai taip kaip ir aš ir pats nelabai tikėjaus, kad taip man pavyks, bet kažkaip tai pavyko palyginus ir gana greitai. Aš nesu su metalu biškį ilgiau negu su medžio traukiu. Ir paskutinis klausimas, yra rūpintojėlis, kuris įsiskiria. Kodėl jis toks metalinis, iš ko garbanas jam padarė? Tai va, ten tas metalinis, tai va, jisai gimė dar anksčiau ir va, man toks kaip uždegė mane tas rūpintojėlis ir kitoms kultūrom, kadangi, nu, čia toks buvo tikslas, ten pas mane ir daug rūpintojėlių yra, bet aš taip, nu, jau tokį stiprų akcentą kaip rūpintojėlis. Nu, ir aš čia tai kažkaip, kada dariau, tokį turėjau, kada tai, numestas toks buvo trosas, kaip žinau, lynas. Ir žiūriu, jis įgulė ant žemės ir jau kokį 20 daugiau metų ir jis nerūdėja. Toks gerai cinkuotas. Tai aš tada sugalvau tas garbanas paimti ir padaryti jam iš to vadinu, trosą. Aišku, čia buvo irgi man toks naujas priėjimas, nežinau kaip gausis, bet ot, žaist reikėjo gana ilgai, bet ot, kažkas gavus. Jeigu... Ir priminkit labai trumpai, kiek skulptūrų apskritai jūsų parke? Ar skaičiavot? Nu, žinau, kad aš dabar jau šito klausimą nelabai atsakysiu, kadangi daug, viską galima vienu žodžiu, tai iš tikrųjų nefiksavau ten, jau žmona ten metų tuos darbus, kartais jau pradėjau fiksuoti, o kažkada tai iš vis nefiksuodavau, tai tik ne ten va kaip kryžius darydavau, tai pasirodo, kai kuriuos padarydavau, nufotografuodavau ir nežinau, kuris išėjo net. Ir vieta nežinoma, kai kuriem duota, tai ir taip yra. Bet šiaip, nu, daug tikrai tokio žodžio, tik daug galiu pasakyti. Tai ačiū labai. Tai buvo Antanas Šesnulis, žinomas skulptūrų parko įkūrėjas, tautodailininkas, medžio drožėjas. Na dabar šiek tiek kuriantis daugiau iš metalo. Ir sako, kad jam tas ir labai patinka. Ir beje, čia tiek skulptūrų, kurios ir sukasi, dainuoja, šoka. Čia yra tiek atrakcijos, kad tikrai labai gražiai ir šis orkestras atrodo šiame prūde. Na, pasiklausius šio medžio drožėjo, tikėtina, kad galbūt tas orkestras kažkada ir grieš. Tęsime laidą. Vengrija nuo Liepos 1-osios perima pirmininkavimą Europos Sąjungos tarybai. Kokių staigmenų gali tikėtis bendryje iš Viktoro Orbano studijoje užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė. Labą dieną. Labą dieną. Tai pradėkime nuo vizito, kuris kaip tik vyksta Berlyne. Kodėl šis Vengrijos vadovo vizitas prognozuojama, jog bus sutiktas labai šaltai?
Na, tai bent pranešama iš Berlyno, kad faktiškai apie pavakarę Viktoras Orbanas turėtų atvykti į Vokietijos kanclerio būstinę, susitikti su Olafu Šolcu ir nebus jokių garbės rikiuočių, nebus ir širdingo sutikimo, kaip sakoma, ir netgi nenumatoma spaudos konferencija. Žurnalistai labai nusivylę, nes faktiškai norėtų gauti atsakymus visus iš pirmų lūpų, iš Orbano, pagaliau iš Šolcu lūpų, tačiau nenumatoma spaudos konferencija. Na, Liepos 1 Vengrija pradės pirmininkauti Europos Sąjungoje ir faktiškai jo šūkis iš karto atkreipė dėmesį, šūkis padaryti Europą vėl didingą. Vienu jisai nenustebino, kiti truputėlį kilstelėjo antakius. Kas nustebino, tai Budapešto pareiškimas, kai šis šūkis neturi nieko bendro su Donaldo Trumpo 16 metų rinkimų kampanijos šūkiu padaryti vėl Ameriką didingą. Kaip ten bebūtų, laukia pusmetis pirmininkavimo, Vengrijos pirmininkavimo Europos Sąjungoje. Na ir ką reiškia šis šūkis, paaiškino Vengrijos Europos reikalų ministras ir prašom paklausyti. Mūsų šūkis reiškia aktyvų iniciatyvų pirmininkavimą. Jis atspindi lūkesčius, kad kartu esame stipresni nei atskirai ir kad visi kartu galime išlikti, kas esame. Jis atspindi jausmą, kad Europa gali tapti globalia veikėja kintančiame pasaulyje, aiškiai reikšti savo strateginius interesus, veiksmingai jiems atstovauti ir veikti, kai įmanoma, su partneriais ir sąjungininkais, o prireikus savarankiškai. Pirmininkaudama Vengrija nežada stebuklų, bet žada pažangą vienose srityse ir pokyčius kitose. Būtent apie tos pažadus ir pokyčius vienose ir kitose srityse, ką žada Vengrija būtent savo pirmininkavimo metu? Na, netrukus pamatysime, ar iš tikrųjų Europos Sąjungos laukia Trumpo įkvėptas pirmininkavimas, kad bus nelengva, rodo bent jau Viktoro Orbano, štai matome jo vizitą kovo mėnesį pas Donaldą Trumpą ir Vengrijos premjerą šeimininkas pavadino fantastišku. Na, pažiūrėsime, koks bus pirmininkavimas. Bet kokiu atveju jis tikrai bus nelengvas, rodo naujausias Vokietijos radijo duotas Orbano interviu, kuriame jisai ryškėjančius Europos Sąjungos vadovybės tokius metmenis jau pavadino karo ir migracijos koalicija. Apdalijo komplimentais ir lyderius, tačiau nenorėčiau jų kartoti. Na, o kam jinai kreips didžiausią dėmesį, tai kaip teigia pats Budapeštas, tai ekonomikos konkurencingumui, gynybos politikai, nuosaikiai ir nauda paremtai plėtros politikai. Taip pat sieks žaboti nelegalią migraciją, stiprinti sienas, veiksmingai deportuoti neteisėtus nelegalius migrantus, bendradarbiaujant su ne Europos Sąjungos šalimis. Kodėl jisai čia matome Orbano apsilankymą neseniai iš Štutgarte? Jisai buvo atvykęs stebėti Vokietijos ir Vengrijos futbolo varžybų, o Berlyne jis lankysi šiandien pavakare. Ir atvyks pagrindinė darbotvarkės tema, pokalbis su Šolcu, yra Vengrijos pirmininkavimas. Bet Europos Sąjungai pirmininkau šalis, kuri dešimtmetį ginčiojosi su Briuseliu ir pagaliau su kolegomis Europos Sąjungoje dėl demokratijos pažeidimų, dėl kaltinimų demokratijos pažeidimais, dėl susitarimų, dėl migracijos nepaisimo, o aišku ir pastaruoju metu dėl paramos Ukrainai. Nes iki naudojosi veto teisę, blokuodama susitarimus, dėl kurių jau yra sutarta, sutarė visos šalys, išskyrus Vengriją, kuri nutarė vetuoti. Na ir netgi privertė svarstyti, ar Europos Sąjungai nevertėtų atsisakyti tos veto teisės. Pagaliau šalis, kuria yra sulaikyta milijardinė parama, nes tiesiog jinai laikoma neverta tokios paramos dėl demokratijos principų pažeidimų, pagaliau dėl įstatymo viršenybės nepaisimų. Ir aišku, kai kurios lėšos yra dabar atšaldytos, bet štai praėjusią savaitę Vengrija nubausta 200 milijonų eurų bauda už prieglobšio prašymo tvarkos, kuri yra nustačiusi Europos Sąjunga ir kuri reikalauja, kad jeigu žmogus yra pateikęs prieglobšio prašymą, jam turi būti sudaryta galimybė likti šalyje. Na, o Vengrija
kaip sakant, stengiasi to susitarimo nepaisyti. Neveltai, ko gero, Europos parlamentas jau buvo suabejojęs Vengrijos tinkamumo eiti pareigas, kurios, na, yra, kurių pagrindinė užduotis yra toks sažiningas tarpininkavimas tarp visų ES šalių siekiant bendrų susitarimų. Gebėjimas, na, pakilti ir savo nacionalinių interesų, nes faktiškai ir pirmininkaujantis šalis yra atsakinga už ES teisėkūros įstatymų, na, darbotvarkės vykdymą, šalis, kuri pati pažeidžia ir daugybę, na, ES sutartų dalykų, ES įstatymus. Na, žodžiu, tokia šalis pirmininkaus, todėl nereikia stebėtis, kad Olafas Šolcas yra pasirengę šaltai priimti, na, Vengrijos ministrą pirmininką. Orbanas pagarsėjo kaip pats palankiausias Putinui Europos Sąjungos lyderis. Kaip atrodys Ukrainos reikalai pirmininkaujant? Na, norėjau tikrai tą dalyką išskirti, kadangi faktiškai Ukrainai Vengrijos pirmininkavimo, Ukrainos paramos Ukrainai Vengrijos pirmininkavimo darbo, tarp Vengrijos pirmininkavimo prioritetų neliko. Ir kaip teigia Budapeštas, kad faktiškai akylai stebės, kaip klostosi įvykiai ir į būtinus, na, aspektus, kurie, na, būtinus aspektus, kažkokius naujus momentus, tuomet skubiai įtrauksi darbotvarkę. Kaip tai atrodys, pasižiūrėsime. Nes kita vertus, šiuo metu neseniai yra priimtas, na, naujausias 14 sankcijų Rusijai, ES sankcijų Rusijai paketas. Ir tai gali būti, ko gero, paskutinis, na, toksai spaudimas Rusijai per, na, artimiausią pusmetį, nes, ko gero, pirmininkaujantį Vengriją stengsis, na, stabdyti bet kokius postumius, nubausti Rusiją. Kita vertus, dar galutinai nėra nepriimtos sankcijos Baltarusijos, kuri yra Rusijos sąjungininkė atžvilgių, ir nežinia, kaip tai atrodys per Vengrijos pirmininkavimo pusmetį. Bet yra dar vienas momentas. Mes prisimėme gruodžio viršūnių susitikimą, kai Olafas Šolcas pasiūlė Orbanui išeiti kavos pertraukėlės, kažkaip ją kartu į tos kavos išgėrė ir po to neliko Budapešto veto tolesniems, na, Ukraino žingsniams į Europos Sąjungą. Galimas dalykas, kad šiandien Vokietijos kancleris kažką tai irgi kažkokios kavos pakvies Viktorą Orbaną ir galbūt jo, na, pozicija, Budapešto pozicija Ukrainos atžvilgiu bus atsakingesnė. Nes kita vertus per Vengrijos pirmininkavimo pusmetį bent jau tikrai nesitikime, kad bus žengta, na, tikrų Ukrainos dėrybų link, kada bus jau atidaromi, uždaromi skyriai, puikiai prisimename savo dėrybas, savo, na, tokį tą laikotarpį, kai vienus skyrius atidarydavom, baigdavom, susitardavom, naujus atidarydavom, na, ko gero, tai irgi bus toks, na, stagnacijos Ukrainos narystės link Europos Sąjungoje pusmetis. Kas yra pakankamai liūdna žinia. Jolanta, dėkoju jums šiandien, o mes tęskime ir dabar iš politikos kelkimės į sporto lauką. Tęsime reportažų ciklą apie Lietuvos olimpiečius. Legendinių šalies dviratininkių įkvėpta dviratininkė Rasa Leleivytė prieš 3 metus Tokijo olimpinėse žaidynėse startavo lūžusiai šonkauliais. Kalbėdama apie Paryžių, Leleivytė sako, svarbu nuspėti varžovių taktiką ir pasitikėti nuojautą. Nuo 2008-ųjų Italijoje gyvenanti Rasa Leleivytė gali visvertiškai ruoštis olimpinėms žaidynėms. Arom Italija Vajano komandai atstovaujantį lietuvę čia randa viską, ko reikia aukščiausio lygio sportininkams – kalnų, lygumų, išbandymų oro sąlygomis. Tokio žaidynių plento grupinėse lenktynėse Leleivytė startavo per sukastus dantis, prieš tai moterų Giro d'Italia susilaužiusi šonkaulius. Nepasiduoti įkvėpė legendinių šalies dviratininkių pavyzdžiai. Pošinskaitė, Polikevičiūtės, Žiliūtė, Tribaitė. Ten Zilporytė, visos tos sportininkės, kurios pasiekė labai daug, buvo didžiulis mūsų pavyzdys. Ir paprasčiausiai treneris mums labai daug istorijų pasakodavo, kaip jis būdavo nukritusios su šaukuliais, su lūžusiais, važiuodavo varžybos, sugebėdavo net laimėti, ar ten įvairios traumos, ar lygos būdavo ir jos niekada nepasiduodavo, vieną už kitą važiuodavo, pasiekdavo daug rezultatų. Tai, sakykim, va, tai irgi daug ką davė, kad, va, nepasiduot, kad pakentėti reikia, tai, sakykime,
Šitas vat padėjo tikrai. Žaidynių finišų Japonijoje nepasiekė beveik trečdalis dviratininkių. Lelyvytės debiutas jose 35-oji vieta. Nors įprastai sportininkai visas jėgas sutelkė svarbiausią metų startui, po Tokijo Lietuvos dviratininkai iškovojo Europos plento čempionato grupinių lenktynių bronzą. Į Tokijo, sakykime, net važiavau 100%, kad pas mane būtų pasiruošimas. Tai kadangi dar susilūšusiai šonkuliais teko važiuoti, tai teko pat kentėti iš tikrųjų. Ir, sakykim, dar iškart po Tokio nebuvo tai, kad, ai, nu, sakykim, įvažiavau kokį dešimtuką, ne, tai galim atsipalaiduoti ar ką, ne, buvo atvirkščiai, tai prašiausi viskas, tos kelionės ir tada, vat, rinktiniam padarė mums stovyklą aukštikalnėse, tada ta motyvacija buvo didesnė ir viskas labai gerai atitiko ir, sakykim, ten aš buvau 90% fizinės formos, tai kitos gal turbūt šiek tiek buvo atsipalaidavusios labiau ir vat, viskas sudėjus taip ir gavosi. Dviračių sporte Lelyvytės teigimu sunku, ką nors prognozuoti, net ir gerai pasirengę lenktynininkai gali nepatekti tarp lyderių. Rezultatus lemia trasų sudėtingumas, turima technika, taktika, orai ir daug kitų kriterijų. Ruoštis olimpiniam žaidynėm sportininkai padeda tiek Lietuva, tiek Italijos komanda. Geras dviratis, jis gali kainuoti ir 15 tūkstančių. Geri ratai, jie gali kainuoti iki 5 tūkstančių. Roglič, tas dviratininkas, ne? Kiek žinau, tai vien, kad asmeninės lenktynės laikui, kad pagerinti 2-3 sekundėm, jisai sumokėjo 70 tūkstančių, vien, kad jam išlietų vairą ten iš specialios medžiagos. Ir apranga, ir dviračiai, ir ratai, ir padangos, pats dviratis turi būti kuo lengvesnis, ir detalės, ir ceramic speed, kad geriau riedėtų, mažesnė trintis būtų, tai labai daug investicijų jo reikia į techniką. Lelyvytės atstovaujama komanda šiemet nedalyvaus Liepą vyksiančiose Giro d'Italia lenktynėse. Sportininkė daugiau laiko skirs pasirengimui aukštikalnėse. Dėl pasiruošimo žaidynėms praleidžia ir šį savaitgalį Estijoje vykstantį Baltijos šalių ir Lietuvos plento čempionatą. Lelyvytė sako, olimpinės žaidynės kiekvieno sportininko svajonė. Joms privalu ruoštis maksimaliai, dalyvauti tik dėl karjeros įrašo neverta. Paryžėje varžytis su daugiau dviratininkų turėsiančiomis šalimis bus sunku, bet taktinių galimybių yra. Aišku, sunku atspėti taktiką, ne, sakykime, bet jeigu tu išsirenki lyderę, kurią tu per visas varžybas tu būni prie jo šalia, tai, sakykime, jeigu kitos dirbant jos ir tu gerai jautiesi, tai tada, sakykime, jeigu gale varžybų tu esi priekyje, tai galima tada dėl pergalės kovoti. Tai aš manau, jeigu pasiruošimas geras ir taktiškai gali atspėti viską, tai šansai dideli yra iš tikrųjų. Nu, aišku, kai važiuoju varžybas, reikia ir stebėti, ir priešininkės. Reikia jausti, suprasti, kaip jos jaučiasi, ką jos gali, kaip, nu, ką jos maždaug nori šiandien padaryti. Tai nuojauta irgi daug ką duoda. Lelyvytės teigimu, jos kartai pasisekė. Už galimybę lenktyniauti su elitinėmis varžovėmis dėkinga ją ugdžiusiems treneriams ir savojų pavyzdžiui įkvėpusiems dviratininkėms. Turiu padėkoti ir Arsenauskui, ir Konovalovui, ir visiems kitiems treneriams, nes tik tai jų dėka mūsų išaugina, mūsų vežiojo visokias stovyklas, mums suteikė tiek daug varžybų, kad mes tikrai, kai išėjome tą profesionalų sportą, pas mus jau buvo patirtis. Mes buvom gerai treniruotos, tai, sakykime, mum labai pasisekė. Ir dar, sakykime, labai didelis ačiū ir Polikivičiūtėms, Pučinskaitė, Žiliūtė, jos iš tikrųjų savo rezultatais. Mes gavom daug lėšų, kad turėtumėm pasiruošimą, kad būtų didelė rinktinė ir iš tikrųjų, mūsų kartai tikrai labai pasisekė. Paryžiaus žaidynių lenktynių trasa lietuviai paranki. Favoritėmis išlieka Nyderlandų ir Italijos atstovės. Lelyvytė sako, svarbiausiai Paryžiuje atvykti pasiruošusiai, visa kita nenuspėjama. Žiūrėjau trasą, visai man patinka trasa, nes yra tokių kalniukų stačių gerų, bet neilgų, man tinkančių tokių. Polandija, Italija yra pagrindinės, nes jos turi po 4 sportininkės, visos, kurios gali laimėti. Nėra, kad tai tam, pavyzdžiui, Vokietija gali turėti vieną, kuri tikrai lyderiai yra, 3 tokios, sakykime, padėjėjos daugiau. Ispanija taip pat, Danija irgi yra viena kieta pana, bet na, irgi tik tai viena, kitos pagrindė padeda. Amerikietės labai irgi bus pavojingos, ne tik viena, bet kelios. Bus ką veikti. Apie rezultatą nelabai galvoju. Aš tik tai stengiuosi
kuo labiau pasiruošusi tenais atvažiuoti, kad galėčiau padaryti viską maksimaliai, kad nu, nebūtų paskui, kad ai, galėjau ten daugiau, galėjau ten, tai vat, sakykime, maksimaliai, o paskui, kaip sakoma, kiek Dievas duos. Belgrade vyksta Europos plaukimo čempionatas. Apie mūsų plaukikų pasiekimus, žinoma, ir naujienas, kalbame šiandien su sporto žurnalistu Ramūnu Grumbinu. Labą dieną. Labą dieną. Tad noriu pradėti turbūt nuo pirmos žinios šiandien, jog plaukikui Šidlauskui ši diena buvo paskutinė, šis plaukimas deja nors ir galėjo būti pagerintas rekordas, tačiau jis išskrido greičiausiai jau namo. Ar galima sakyti, kad nusivylimas, bet ar kaip tik sportininkas pasiekė didžiuosius savo tikslus? Taip, Andriui Šidlauskui ši diena Europos čempionate tapo paskutinė, nors gerai susiklosčius aplinkybėms jis galėjo dalyvauti ir šio vakaro pusfinalėje ir rytoj finale kovoti dėl apdovanojimų plaukdamas 50 metrų krūtinę, bet šiandien na, tiesiog nelemta klaida, finiše siekdamas sienelės padarė neleistiną judesį peteliške kojom, toks techninis elementas, kuris plaukikam krūtinę uždraustas finišuojant, tiesiog sportininkas na, nelabai sėkmingai pataikė grypšnius į pabaigą senelės ir vietoj to, kad daryt papildomą grypšnį, tiesiog instinktyviai kojam padarė tą papildomą judesį, teisėjai peržiūrėjo įrašą, už tai diskvalifikavo gailą, nes Andrius Šidlauskas būtų pagerinęs Lietuvos rekordą, kuris priklausė Giedriui Titeniui ir pirmu rezultatu būtų keliavęs į pusfinalį. Na, bet tokia situacija, kad mūsiškis buvo diskvalifikuotas, o kadangi šiandien dalis plaukikų jau grįžta namo, atsirado proga anksčiau grįžti namo ir ruoštis olimpinėms žaidynėms. Na, sakyčiau, tai yra nedidelis nusivylimas ir klaida, kuri tampa pamoka ateičiai, bet svarbiausius tikslus Andrius Šidlauskas šiame čempionate įvykdė, jis iškovojo bronzos medalį, bet didžiausias tikslas tai buvo olimpinis kelialapis, olimpinis normatyvas, jis įvykdė ir dabar ramiai ruošis olimpinėms žaidynėms. Tai yra svarbiausia, taip kad ši klaidelė, sakyčiau, na toks pamoka, kurią galbūt po metų kitų su šypsena prisimins. Na, kaip kitų plaukikų pasirodymai pusfinaliuose ir dalyvavimas, ne, pirmiausia, reikia sakyti, turbūt Justin Murdoch 7 įskaitoje ir šį vakarą plauks pusfinalyje, apskritai šios plaukikės pasirodymas ir čempionatas, jei šis Europos yra pirmasis. Taip, nauja Lietuvos plaukimo rinktinės narė, amerikietė, kuri pagal giminystę, pagal senelės lietuvės išvykusios iš Lietuvos giminystę gavusi pilietybę ir tada jau nusprendusi atstovauti Lietuvai ir pasirodžiusi tikrai neblogai pirmajame čempionate 100 metrų nugarą, šiandien ryte jį plaukė ir 7 numeriu pateko į pusfinalį, kas leidžia tikėtis, kad pusfinaliuose jai pavyks patekti į 8 tarp 16 pusfinalio dalyvių ir dar viename finale plaukti, kas yra tikrai smagu pirmajame čempionate. Ir jau viename finale mes ją matėme, pastebėsime ir antrame, taigi šį vakarą pusfinalis. Na ir šiandienos programos vinis Europos plaukimo čempionate mums visai Lietuvai, tai yra Dano Rapšio startas, pagrindinės jo distancijos 200 metrų laisvojų stiliumi finale. Ir Danas yra pretendentas į apdovanojimą, antrų rezultatų jis į finalą pateko, pagrindinis varžovas yra rumunas Davidas Popovičius, jisai yra labai galingas, bet Danas irgi šiame čempionate parodė, kad jis tobulėja, nors jau atrodo, kad yra vienas iš vyresnių tarp plaukikų, bet Danas sugeba gerinti savuosius rezultatus, plaukiant 100 metrų, jis labai greitas buvo kaip niekada karjeroje. Tai rodė, kad vis dar Danas randa rezervų, o tas greitis labai pravers šiandienos 200 metrų laisvojų stiliumi finale. Laukia labai įdomi kova ir nekantrauja, aišku, pakomentuoti tą kovą.
kviečiam stebėti šį vakarą. Iš tiesų negaliu nepaklausti apie apskritai plaukimo naujienas, nes šiame čempionate nedalyvavo Rūta Meilutytė. Tikėtina, kad ruošiasi atsakingai olimpinėms varžyboms ir olimpinėms žaidynėms ir jos koja buvo operuota, bet Italijoje ji turėjo startuoti. Deja, šiandien nepasirodė ir Italijoje plaukimo takelis liko tuščias. Ar kas žinoma, kodėl ji ten nepasirodė, dėl kokių priežasčių? Na, kaip sako jos treneris Tadas Duškinas, kad plaukikė nuvykusi į Italiją pasijautė prastai. Na, toks tas sportas, ypač kai siekia aukščiausių rezultatų, jeigu esi geros formos, organizmas tampa jautresnis įvairioms infekcijoms, tai visai gali būti tiesiog, kad, na, žinote, karšta vasara, kažkur kondicionieriai jungti, kažkur vėjas pučia, tiesiog galėjo sportininkė tie momentiniai kažkokie peršalimai užklupti ir tiesiog, matyt, buvo priimtas toks sprendimas pats optimaliausias šiuo metu. Aišku, mums, sporto mėgėjams, būtų įdomu sužinoti, kokioje stadijoje pasiruošime yra Rūta Meilutytė, o apie plaukikų pasiruošimo stadijas mes galime sužinoti tik iš startų. Galbūt treneris, aišku, plaukikė žino, ką jie pasiekia treniruotėse, kontrolinėse, pasibandymuose, bet mes sporto mėgėjai apie tai nežinom, treniruotėse nesėdim ir todėl mes nežinosim, kam pasiruošus Rūta. Jeigu jinai Italijoje startuos bent 50 metrų krūtinė, daug dieve, kad atsigautų, tada bent jau žinosime, kaip jos sprinto ypatybės, bet kaip jinai pasiruošus tai olimpiniai distancijai, kurioje vien sprinto neužtenka, reikia ir ištvermės, ir greičio ištvermės, tai yra 100 metrų krūtinė. Kol kas nežinosim, bet Rūta yra Rūta, jinai turi viską savo karjeroje jau pasiekusi, turi begalinę patirtį ir manau, kad jinai tikrai padarys viską, ką gali geriausiai, kad būtų ko labiau pasirengusi Paryžiui. Džiugu, kad minint Lietuvos plaukimo šimtmetį, tikrai galime sakyti, kad plaukimas Lietuvoje tapo itin populiarus ir bent jau tautos palaikymą plaukikai turėtų tikrai justi. Ačiū Ramūnai šiandien, ačiū už nušviestas naujienas būtent Europos plaukimo čempionato tema, o mes dabar nepamiršime ir prasidedančio ilgojo joninių savaitgalio, tik turite ir jūs. Nemažai planų kolegė apsilankė Vilniaus gatvėse, Dovilė Lesauskaitė, ir pasiteiravo vilniečių, kokių planų jie turi būtent šiam ilgajam joninių savaitgaliui. Pinat vainikus, tai sakykite, ar užsakymų turi? Ne, neturiu. Ne, neturiu atpinų, taip. Ar pirks, nepirks, nežinau. O sakykite, kaip manot, kodėl tų užsakymų nėra? Ar dar žmonės joninėm nesiruošia, ar jau iš mados išėjo? Pernai irgi taip nepirka šiemet, nežinau. Ateinu tik žolytė. Prašo, viskas patys pinsas. Taip pat. O galite pasakyti, kiek kainuoja? Vainikėliai buvo, 10 eurų kainuoja. Nebrango. O ąžuolų vainikas? 15. 15. Viskas, jo. O sakykite, jau daug metų pinate vainikus? Nu, jau turbūt 20 metų. 20 metų. Ir galėtumėt vat pasakyti, tai jau čia ta mada dėtis vainikus ant jau galvos? Viskas jo pasibaigo. Patys žmonės bėdinė turbūt jau pasidarė. Dėlių planų nėra, bet kuriuo atveju važiuosiu į Klaipėdą. Ir kaip ten, kaip draugai ką pasiūlis, bet švesiu. Tikrai. Jo labiau, kad mano dukterėčia yra gimusi per Jonines. Ar bandysite išlaikyti tradicijas ar kažką šio laikiškai? Nu, ne, vainikėlių nepinsim tikrai. Nežinau, viskas priklausys, ką man pasiūlys draugai, dėl to, kad tai yra improvizacija. Vyras Jonas, visada švenčiam. Vainikas jau nupintas ar jau ir be vainiko? Be vainiko gali būti. Ar bandote šeimoje išlaikyti joninių tradicijas? Visada. Kai? Visada einam į laužų uždegimo šventę. Nežinau, dar yra viena diena suplanuoti. Gal švęsiu kur nors prie ežero. Bet su tradiciniais laužais, vainikais norėtumėt ar paprasčiau? Norėčiau, bet nežinau, kaip pavyks. Tai dar nėra aiškus planas. Oi, ne, ne. Kodėl? Na, nežinau, ne mano šventė. Ne. Tai gal ir tų 3 dienų laisvadienio nereikia? Jo, taip.
Ar nebijo dabar būti užmėtytas joninių vainikais po tokio pareiškimo? Ne, ką čia bijot? Ta prasme, aš kaip švesčiau, bet pats tikrai neorganizuočiau nieko. Ir jeigu kas nors nuvežtų kažkur, tai tai, bet šiaip tai ne. Šiaip mano mamos gimtadienis per jolinės, tai visą laiką gaunas, kad švenčiu jolinės, bet šiaip, kad tai būtent jolinės, tai nelabai gaunas. Tai čia gerai ar nelabai taip jau? Kad neposėliu tradicijų, tai nemanau, kad labai gerai, bet stengsiuos gal šiais metais. Patėvis Jonas, tai švesi, manau, Jonas. Jo. Turim dovaną, šašlykinę suvyrinam, išgraviravom gražiai, padarėm, tai tikrai manau, kad paminėsim, gal labai nebaliavosim, bet paminėsim, tai tikrai. Švesit, nešvesit, kodėl? Aš suprantu, kad jūs paparčio žiedą jau radot, tai dabar jo. Gal antro ieškosit? Ne, dar pranksti antro. Kol kas ramiai, planom namuose, visiškai ramiai. Tai tas paparčio žiedelis, kaip suprantu, šių metų... Savaičių senumo. A, čia dviejų... Dievulėliau. Tai aš taip suprantu, kad va, tas dviejų savaičių paparčio žiedelis jau ne tik šios nakties, visų metų naktis pakoregavo. Taip. Jau mes švenčiam jo nes kiekvieną naktį. Jau vėlai einam jėgot. O šiaip, kaip švesdavot anksčiau? Įprastai ramiai, pakankamai ramiai. Dažniausiai namuose sukurdom šašlykinę. Lauželis, zefiriukas, dešrytė ir toksai ramus vakaras būdavo. Jaunystėje gal biškį kitai būdavo, bet dabar jau ramiau su metais. O kaip jūs? O kaip aš? O aš be paparčio žiedo. Be. Gal paskolintum kur? Jo, savaitį. Aš supratau, kad jūs norite ramios. Ne, dar viskas gerai, dar ramus viskas gerai. Beveik. Ir štai prabunda taip, joninių žiedelės, tai jau jums tada gero kelio. Dėkui jums taip pat. Ramių naktų. Tai buvo Dovilė Lisauskaitė ir vilniečiai, bei jų planai, kaip jie minės joninės. Tu turi planų joninėms? Taip, turiu planų čia lankytis Konarskio gatvėje. Darbingos joninės, bus paparčio žiedas liks kitiems surasti. Puiku. Gerai, keliaukime prie darbų socialinių tinklų apžvalgoje. Nepraleisime temos apie ministrų kandidatūras, kurias pateikė premjerė. Taip, tai dvi pavardės atskleistos, arba gal reikėtų pasakyti, patvirtintos, nes apie šias dvi pavardės buvo diskutuota ir buvo tokių spėjimų, kad būtent tai ir bus tie teikiami kandidatai dar praėjusią savaitę. Tai štai premjerė Ingrida Šimonytė šiandien galutinai patvirtino, jog dabartiniam viceministrui dirbančiam socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje siūloma tapti ministru, tai yra Vytautas Šilinskas, ir taip pat siūloma tapti ministre kolegijai partietei Radvilei Morkūnaitei Mikulėniniai. Ji būtų deleguojama iš švietimo, mokslo ir sporto ministrus. Tiesa, reikia priminti, prezidentas antradienį turėtų taip pat susitikti su kandidatais ir tikėtina, kad išgirstume mes tuomet ir prezidento verdiktą. Apie šiuos kandidatus kitų žmonių, štai pavyzdžiui, akimis, tai Ainius Lašas sako, jog jį visą laiką labai intriguoja pasižiūrėti, kągi žmogus yra nuveikęs prieš stodomas prie ministerijos vairo. Rašo, suprantu, kad šiuo atveju tai yra tik tai labai laikina pozicija, bet vis tiek be partinių politinių kažkokių pozicijų daugiau jokių pareigų nesuradau. Ir taip jis teigia apie kandidatę į ministres Radvilę Morkūnaitę Mikulėnienę. Andrius Navickas iš konservatorių partijos taip pat rašo apie šias naujas kandidatūras, sako, nenustebino jos. Taip pat rašo jis, jog apie konkretai Vytautą Šilinską, jog jis per visą kadenciją buvo viceministras ir glaudžiai bendradarbiavo su ministre Monika, jis puikiai pažįsta visą ir kolektyvą ir, kitaip sakant, moka suplanuoti darbus ministerijoje. Sako, Radviliai bus sunkiau, nes švietimas yra sritis, kur susikaupė nepaprastai daug emocijų, o dar teks kuruoti sporto laikotarpiu, kai sporto įvykių neišmatuojama galybė. Tai prašo Navickas savo įrašė, sako, žinau, kad Radvilė aukojasi, nes politika suvokia kaip komandinė veikla, rašo jis. Na, o štai Agnė Širinskienė, rašydama taip pat apie šią istoriją, ji jau domisi ir kągi pasakė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Ir, na, čia, aišku, daug įvairiausių, daugiausia galbūt konservatoriam kritikos tenka Agnė Širinskienės įrašė, ne konkrečiai šiems kandidatams, bet tiesiog pačiai partijai. Taip.
Taip, dar kita tema, kurią truputėlį kalbėjome ir su politologe Rima Urbonaitė apie kritiką prezidentui dėl dvigubų standartų. Ką apie tai sako socialinių tinklų vartotojai? Taip, galima sakyti, kad ši diskusija visa užgimė po laidos LRT dienos tema, kuri ir buvo kalbinamas jo ekscelencija prezidentas Gitanas Nausėda. Tad štai Algimantas Šindeikis būtent atkreipė dėmesį, ką pasakė prezidentas apie du kandidatus galimus Seimo rinkimuose, Mindaugą Sinkevičių ir Moniką Navickienę. Ir kaip rašo Algimantas Šindeikis, jo manimu, čia prezidentas taiko dvejopus standartus, nes vienu atveju tarsi sako, kad neturėtų žmogus kandidatuoti į Seimą, kitugi atveju sako, kad turėtų. Ir Algimantui Šindeikiui tai ir užkliuvo, taip pat jisai pabrėžė, jog prezidentas pats balotiravosi antrai kadencijai po to, kai buvo gautas tarnybinės etikos komisijos viešų ir privačių interesų nesuderinimo pastebėjimas. Tad apie tai prezidentas taip pat šioje vietoje yra kritikuojamas Šindeikio ir, na, taip pat savo prezidentas nedraugauja nei su konstitucija, nei su įstatymais, be viešųjų privačių interesų derinimo įstatymo pažeidimo, akivaizdžiai pažeidė ir laikinų į Seimo tyrimo komisijų įstatymą, atsisakydamas liudyti. Taip pat pabrėžė Šindeikis savo šiame ilgame įraše, ten daugiau tikrai galima įrašų ir kitomis po interviu kilusiomis temomis pasiskaityti. Na, o štai Marius Laurinavičius rašo taip pat kiek daugiau, galbūt ir išsamiau apie partijas, bet rašo ir apie tai, ką prezidentas svarsto ir sako, kad prezidentui rūpi vis tik rasti savo palankų kandidatą į premjero postą ir jis bus iš tos partijos, iš kurios prezidentas taip pat matytų didžiausią palankumą ir geriausiai matytų bendradarbiavimą. Kita tema – lietuviai gerai gyvena. Nerijus Mačiulis, ekonomistas, dalyjasi štai tokiu grafiku, kuriame galima matyti Eurostato susumuoti duomenis iš skirtingų šalių, kur parodyta, kiek faktiškai išleidžia kiekvienas namų ūkis. Ir tai buvo paskaičiuota procentais, 100% tai būtų Europos Sąjungos vidurkis. Tai štai Lietuva išleidžia, galim padidinti, 92% nuo bendrojo Europos Sąjungos vidurkio. Ir įspūdinga, kaip atrodome šiame grafike kitų šalių kontekste, nes štai Latvija 75%, Estija 77%, Lenkija 86%, kitaip tariant, lietuviai yra pagal išlaidas turtingiausi rytų ir vidurio Europoje. Ir esame praktiškai vienintelė posovietinė šalis, kuri yra pasiekusi tokį lygį tarp kitų lyginamų valstybių. Nedaug ir atsiliekame nuo pačių airių, pavyzdžiui. Tad tikrai įspūdingi yra skaičiai šie pateikimi Eurostato duomenų. Ir kaip rašo pats ekonomistas, aišku, prie to prisidėjo ir sparčiai augantys atlyginimai, kurie pastarąjį penkmetį itin sparčiai augo Lietuvoje. Ir sako, nors vidutinis darbo užmokestis dar atsilieka nuo turtingiausių Europos Sąjungos šalių, bet gyventojų perkamąją galią lemia ir kiti pajamų šaltiniai, individuali veikla, verslo liudijimai, kapitalo pajamos, na ir aišku, emigracijoje esančių giminaičių perlaidos. Ir dar viena tema, kurią dažniausiai irgi paliečiame, tai Ukraina, naujienos Ukrainos tema. Taip, ukrainiečiai sulaukia tikrai gerų naujienų iš kaimynės Rumunijos, kuri pranešė, kad perduos Ukrainai dar vieną labai svarbią, labai reikalingą Patriot oro gynybos sistemą. Ir štai oficialus Ukrainos Twitterio puslapis štai tokiu pasidalijo plakatu, kuriuo dėkoja, galima sakyti, Rumunijai už šią labai svarbią dovaną. Aišku, primena, kad nesusiklostė tas futbolas. Čia dėja tų galbūt pergalių tokių nebuvo galima iš Ukrainos kol kas bent jau pamatyti, neaišku, kaip bus šį vakarą, bet štai yra iš tiesų toks gražus padėkojimas. Ir yra daugiau naujienų pozityvių, kuriomis dalyjasi Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis, kuris sako, kad šiomis dienomis nemažai baigusių yra jau abiturientų, absolventų Ukrainos aukštąsias karybos mokyklas ir šie žmonės prisidės ir sustiprins ukrainietišką gynybą ir tikimasi, kad jie tikrai tuos pozityvių rezultatų, kurias mes matysime ir fronto linijose jau visai netolimoje ateityje. Taip pat yra svarbu ir tai, ką matome išlikusio pasaulio, vėlgi tą tokį didesnį palankumą Ukrainai, didesnę pagalbą Ukrainai. Štai visai nesiniai kalbėjome apie tai, kad Vladimiras Putinas apsilankė Šiaurės Korėjoje, prigrasino, galima sakyti, Pietų Korėjai kaimyniai, kad štai jokių būdų nesugalvokite tiekti ginklų Ukrainai, nes tai bus blogai. Tai štai matome dabar
kad iš tiesų tie ginklai iš pietų Korėjos yra jau pažadėti Ukrainai. Tad kaip kuriam žalininkai sako, kad Putinas ir toliau vieną šneka, o sulaukia visai kitokių rezultatų atgal. Ačiū Dariau tau šiandien, gražaus to darbingo savaitgalio, bet kartu su Darium tikimės, jog jūsų savaitgalis bus turiningas, galbūt darbingas, o galbūt pilnas atostogų ir gražaus laiko su šeima ir draugais. Kiek ilgiau busim išsiskyrę antradienį, su jumis sveikinsis kolega Vidas ir Sevečius, tad linkiu jums gražaus ilgojo savaitgalio ir gražios popietės. Iki.